Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveikas. Labas, Audriu. Sveiki, gerbiami patronai. Ačiū už didžiulį štormą, kuris vyko Patreon'e. Ačiū už jūsų komentarus. Ir šiandien mes, kaip ir žadėjom, dabar kalbam reikalus. Nu, čia už vakar irgi reikalai buvo, bet anakart buvo lietuviški šį kartą užsienio. Gerai. Tai nukovė brazduką. Jo. Aš šitoje vietoje prisimėjau, Užkalnis ką tik parašė, kad per jo laidotuvės 50 sutriptų barbarų. Ne, tai čia, žinok, pas juos yra visiškai normalu yra tradicija ir tiesą sakant, jie pagal tai, kiek žuva žmonių vat, laidojant kankinį, jie automatiškai tampa kankiniais ir kartu su juo tiesiai į mergelių glėbį. Per Stalino laidotuvės irgi buvo, ar buvo žuvus? Taip, ir daugybė buvo. Aš dabar kiek jau nepasakysiu, bet ten šimtai buvo irgi. Ten buvo kažkaip žema ir... Ne, tai ne tai, kad žema. Buvo, nu, jis vis daug suleido visus Raudonoje aikštė. O aš esu patyręs, beje, ką reiškia būti naujoje Raudonoje aikštėje per Narodnąją Gulianiją. Tai buvo berods 80-ųjų naujųjų metų sutikimas. Mhm. Ir tu žinai, mes tam buvom, nu, klasė nuvažiavo pašmest, ir jau tokie, jau mes buvom jau šešiolikiniai, tai tam esame jau tokie, jau bernai. Ir mes tam pasigrūmdėm ir supratom, kad reikia geriau biškiai dingti štenai. Nes visi vaizduok, tai yra milžiniška aikštė, ir kai ten pradeda visi kažkur tai siūptelt, tu nebegali jau pasirinktis, nei kur tu esi, nei ką tu turi judėti su minė ir kažkur tai. Mhm. O jeigu ne, tai sutrijus be niekur ir be jokių blogų ketinimų. Tiesiog, nu, vat, minė negali sustoti. Mhm. Taip, kad čia, kad tenai viso labo 35 buvo sutripti ar 50. Tai čia, turi laiko, kokia ten minė buvo, tai nebuvo labai tokios jau didelės laidotuvės. 200 sužįsta. Nu, tai čia taip nuosaikiai. Linkime jų šeimoms, kad jie pasveiktų. Atsižvelgiant, kas buvo toksai Soleimani. O čia at, iš tikrųjų daugelis pirmą ir antrą, negi trečią dieną aš mačiau, sakyti, pamanyk čia kažkokį tai Soleimani, kas jis toks, mes nieko negirdėjom. Na, taip, iš tiesų jisai per daug nesišviesdavo. Iš kitos pusės, na, mes iš vis Lietuvoje, aš turiu galvoju, mes menkai kreipiam dėmesį tą pasaulio kampą. Nes iš tikrųjų, tarkim, kai pasižiūrit apie tai, apie Soleimani, kaip vieną iš šimto įtakingiausių pasaulio veikėjų, tai buvo rašoma ir Times'o tuose, kur būna, žinai, Times'o metų įtakingiausiai, tenai šimtas lyderių ir panašiai, Soleimani tam pasuoja figuruodavo. Mhm. Tiesiog, kadangi mums tas Iranas yra labai toli, kas yra Kucfos, mes iš visų pratimo neturim. Nu, dar islamo revoliucijos sargybinius ausies kampų girdėjom, nu ir Chomeini žinom, kad buvo. Yeah. Visa kita mums yra tamsus miškas. Dar Irako-Irano karas buvo. Nu, taip, nu, bet dar tą atsiminam, vat, jis prasidėjo kaip tik tuo metu, kai aš jau buvau pakankamai subrendęs, kad domėtis karybą rimtai, pranuvarau čielus keturis karinius žurnalus, tai yra Simno Flieger Review, Armia Rundschau, Nationale Volksarmee, Militär Technik. Nu, tai aišku, negerusiškų skaityti. Ir Malai Modeliaš. Oi, be abejo, Malai Modeliaš taip pat. Na, ir aš buvau pasidaręs atskirą albumą tokį, kurį klijuodavo pranešimus iš Irano Irako fronto. Mhm. Ir tada bandydavo skaičiuoti nuostolius iš abiejų pusių, išvedinėti dar kažką. Tai neaišku, pagal sovietinės spaudos pranešimus kitokių nebuvo, bet po kurio laiko mečiau, nesupratau, kad čia biškai beprasmiškas susiemimas, kadangi jie ten galiausiai ir kariavo, žinai, 8 su viršų metų. Aš tuo metu sekretus kieme užkasinėdavau po stiklo šukiam su gėlytėm ir riso fantikais. O Jėzau, Jėzau. Taip. Va, tu lietu tapai menininku. Gerai, grįžtam prie Usopšo. Grįžtam, taigi, jeigu mes... Visai, suvestai, kas buvo Soleimani? Tarkim, vieną pavardę jo įvardinti neįmanoma. Tarkim, į mums suprastum tamą dydį. Aš pasituosiu, tarkim, ką parašė generolas Petrėjus, buvęs Amerikos pajėgų Irake vadas. Antrą dieną po to, kai jį užmušė, ir kuris asmeniškai turėjo nemažai reikalų su Soleimani, tiek tiesiogiai, tiek netiesiogiai, pagal jo, per jo veikimus. Neįmanoma pervertinti šio veiksmo svarbos. Soleimanis buvo, vertinant Amerikos sampratą, jungtinė centrinės žvalgybos agentūros direktoriaus, jungtinės specialių operacijų pajėgų vadovybės vado ir specialiojo prezidento įgaliotinio artimiesiams rytams analogų. Tai aš
aiškinau truputėlį kitaip. Soleimani tai buvo tas pats, kas buvo Dzeržinskis prie Lenino pagal savo politinę įtaką. Mhm. Nes Dzeržinskis prie Lenino tai buvo vienas iš pirmųjų žmonių sovietinės Rusijos vadovybėje. Čekai kūrėjas. Čekai kūrėjas.